Kelionės. Atrodo, jų laukiame visus metus. Tačiau lagaminus paprastai pradedame krautis paskutinėmis dienomis. Kad nepamirštumėt, ko gali prireikti kelionėje, siūlome pasižiūrėti reportažą. Kartais Rodos paprasta smulkmena gali apkartinti viso šeimos poilsį. Vasara vis arčiau ir arčiau, o kartu vis dažniau pradedame mąstyti apie atostogas ir keliones. Kiekviena tolimesnė išvyka su šeima – pirmiausia rūpestis tėvams. Juk svarbu nieko nepamiršti – paimti visus reikalingus daiktus, kurie palengvins kelionę su mažu vaiku. Tad pradėkime nuo priminimo – jei ruošiatės į kelionę automobiliu. Svarbiausia nepamiršti automobilinės kėdutės. Kokia ji? Viską lemia vaiko amžius. Iki 9 mėnesių nešiojama automobilinė kėdutė praverčia ne tik kelionėse automobiliu, bet ir namuose. Joje vaikas gali sėdėti nuo gimimo. Vėliau vaikui paaugus renkamės automobilinę kėdutę iki 4 ar net iki 12 metų. Kėdutė gali būti tvirtinama ant galinės ar priekinės automobilio sėdynės veidu į priekį. Tačiau pabrėžiama, kad saugiau vaiką vežti gale. Bet grįžkime prie pačių mažiausių, dar nevaikštančių savo kojytėmis kūdikių. Jei šeima susiruošė į kelionę lėktuvu ar į pasivaikščiojimus pėsčiomis, beveik būtina pagalvoti apie nešioklę. Kelionė su mažais vaikais gali tapti tikrų iššūkių tėvams. Juk vienu metu reikia atlikti daugybę darbų, prižiūrėti vaiką, tempti lagaminą, registruoti skrydžiui, galų gale apsipirkti parduotuvėje. Pasaulyje gerai žinoma švedų kompanija Baby Bjorn yra sukūrusi tobulus sprendimus keliaujantiems ar aktyviai gyvenantiems tėvams. Kokia turi būti kūdikio nešioklė? Saugi, kokybiška ir graži. Tačiau kelionėje visų pirma kiekvienas tėvelis įvertins konstrukcijų paprastumą. Juk labai svarbu, kad nešioklę būtų galima labai greitai ir paprastai užsidėti pačiam, taip pat ją įkelti vaiką. Visa tai garantuoja Baby Bjorn nešioklė, kurią jau išbandė 30 milijonų šeimų. Baby Bjorn nešioklės buvo kūriamos dalyvaujant pediatrams, todėl kūdikis nešioklė yra visiškai saugus. Yra tinkama jo kojyčių padėtis, optimaliai prilaikoma nugarytė. Vaikas prisiglaudęs prie vieno iš tėvų, jaučia širdies plakimą, jaučiasi ramiai ir saugiai. Ypatingas dėmesys gaminant Baby Bjorn nešioklę buvo skirtas aktims. Jos gaminamos Švedijoje, yra patikimos ir saugios. Tad nešant kūdikį tikrai nereikia bijoti, kad jis iškris, nereikia jo ir prilaikyti. Nešioklė auga kartu su vaiku. Ją galima naudoti nuo kūdikio gimimo iki 15 mėnesių amžiaus. Baby Bjorn nešioklių yra kelių tipų. Aktyvų gyvenimą gyvenantiems tėvams gali būti aktualios ir kitos nešioklių funkcijos, kaip pavyzdžiui, svorio paskirstimas ant pečių ir klubų, kas leidžia leistis į ilgesnius pasivaikščiojimus, padeda nugaros skausmus kenčiančioms mamoms ilgiau nešioti kūdikį, arba tiesiog leidžia jaustis komfortiškiau nešiojant vaiką. Dar vienas kelionėje su kūdikiu praverčiantis daiktas – kelioninė lovelė. Kelioninė lovelė maniežas – labai praktiška kelionė. Tiesiog jūs galite pasiimti kartu su savim bet kur, sveria 10 kg, išsilanksto ir susilanksto labai greitai. Nuo gimimo vaikučiams iki pusės metų dar yra papildomi priedai – būtent paaukštinimas ir vystymo lenta. Vasarai maniežams galima pritaikyti tinklelių nuodų. Kai kurios kelioninės lovelės turi ir specialią angą didesniam vaikui įlysti ir išlysti, kad jo nereikėtų kelti. Mažam vaikučiui galite naudoti vystymo stalelį, pervystymui, aprengimui. Kelioninė lovelė maniežas turi fiksuojamus ratukus, tad jie lengva pastatyti ar perstumti. Kelionė tai tikrai nedidelė kelioninė rankinė, sverianti 10 kg. O atvykus į viešbutį, poilsio namus ar į gamtą, ji labai greitai virsta lovelę. Jos surinkti nereikės jokių papildomų įrankių. Kelioniniai loveliai tinka tas pats čiužinukas, kuris naudojamas kūdikio loveliai. Na ir dar vienas neatskiriamas kelionių atributas – sportinis vežimėlis. Kelionėse labai patogu naudotis lengvais ir kompaktiškais vežimėliais. Mūsų parduotuvėje jų rasite didelį pasirinkimą. Vežimėliai gali būti dviejų tipų – tiesiog sulankstomas į knygutę ir į skėtuką. Štai taip sulankstomas vežimėlis knygutė. Jis susilenkia per vidurį, o vežimėlis skėtukas tiesiog susiskleidžia. Šio tipo vežimėlis užima mažiau vietos, o suskleista jį galima vežti grindiniu. Dar viena nedidelė detalė prie vežimėlio – skėtis. Saugantis nuo saulės spindulių.
Jis tvirtinasi prie bet kokio vežimo ir lengvai reguliuojasi. Tad šviečiant saulei, nebus sunku vaiko veidelį apsaugoti nuo jo spindulių, nes vežimėlio stogelis ne visada tam tinka. Žinoma, visko, ko reikia šeimos kelionėje, reportaže nepaminėjome. Tai yra drabužių, kelioninės vaistinėlės, visų reikalingų kelioninių indelių, gertuvių ir žinoma mylimiausių žaisliukų. Tačiau kiekviena mama, o gal ir tėtis, patys puikiai žino, ko gali prireikti jų šeimai kelionėje. Dabar belieka palinkėti geros kelionės ir tegu jos neužgožia nuovargis ir rūpesčiai dėl mažųjų.